Gerbėjai žiūrovai, šiandien turim labai įdomų svečią. Prieš kurį laiką teko daryti laidą apie referendumą ir vienas iš jo dalyvų buvo Romas Kaulinis, kuris šiandieną yra pas mus. Bet kalbėsim ne tik apie referendumą, nes Romas Kaulinis apart to, kad buvo Pranciskaus Šliužo surengto referendumo dėl žemės nepardavimo užsieniečiams organizatoriaus pavaduotojas, apart to jis mano galva žymiai geriau už daugelį Lietuvos politologų gali analizuoti mūsų politiką, ekonomiką, teisinę padėtį. Ir todėl mes jį pasikvietėm šiandieną čia. Sveiki, Romai. Sveiki visi. Jis yra, dar pridėsiu, ir visuomenininkas. Na ir kaip minėjau, Pranciskaus Šliužo, kuris tada organizavo referendumo pavaduotojas. Bet kalbėsime šiandien apie aktualijas. Ir iš karto klausimas, sakyčiau, toks būtų, Romai. Tu minėjai, kad pagal konstituciją, ne tu minėjai, bet pati konstitucija rašo, suverenas yra tauta. Tačiau realiai mes neturim tokios tikrovėje tokio dalyko, ar ne? Mes turime visai ką kitką. Turim, ką turim. Ir kągi mes turim ir kodėl? Nu taip, tada reikia pradėti nuo pačios konstitucijos. Dabar visiems žmonėms, kurie mato, jeigu mato šitą leidimą konstitucijos. Čia pirmasis leidimas konstitucijos, po to, kai jinai buvo priimta referendumu. Ant stalų, kur knygas senas parduoda, būtinai nusipirkit. Nes šito teksto dabar nėra kur rasti. Aš bandžiau internete surasti senąjį variantą konstitucijos, visur yra tik naujas, kuriame straipsniai yra pakeisti, tautos nepaklausos. Tai vat, tai jeigu skaitant mūsų konstituciją, parašyta prieš daugelį amžių sukūrusi Lietuvos valstybę, jos teisinius pamatus grindusi Lietuvos statutais. O kas yra Lietuvos statutai? Štai vienas iš jų, paskutinysis Lietuvos statutas. Stora, didelė knyga. Kas neįskaito, skaitau. Statut velykaga knestva litauskaga. 1588. Daug kas turbūt nusteps, kad parašyta nelietuviškai. Normalu. LDK nebuvo tautinė valstybė. Tai buvo, grubiai kalbant, imperija, kurios didžioji dalis kalbėjo slaviškai. Todėl, leidžiant valstybinius aktus, reikia leisti juos tą kalbą, kurią visi supranta. Tai čia toks mažas nukrypimas apie Lietuvos statutą. Toliau, konstitucija teigia, kad Lietuvos valstybė yra nepriklausoma demokratinė respublika. Šito nesiaiškinsim, einam prie antro punkto. Lietuvos valstybė kuria tauta, suverenitetas priklauso tautai. Tada klausimas pirmas, kas yra tauta ir kas yra pilietis Lietuvos. Tai Lietuvos tauta sudaro aukštaičiai, žemaičiai, dzūkai ir suvalkiečiai. Šitas etnosas yra Lietuvos valstybės branduolys ir visi jie sulieti į vieną darinį, sukuria Lietuvos valstybę. Nu va šitie etnosai susilieja ir gaunasi Lietuva. Jie kuria Lietuvos valstybę. Lietuvos valstybė kuria tauta. Kitaip sakant, čia gyvenantys per amžius, balti žmonės kalbantys lietuviškai šiuo metu, kai atsirado bendrinė lietuvių kalba. Nes prieš tai jie kalbėjo vieni dzūkiškai, kiti žemaitiškai, aukštaitiškai, suvalkietiškai. Tai realiai lietuvio kaip po tokio fizinio realaus asmens kaip ir nėra. Nes kiekvienas lietuvis nacijos prasme, jisai yra arba dzūkas, arba žemaitis, arba suvalkietis neišvengiamai. Tai va šita tauta... Ir dabar jau susimaišė aukštaičiai, susvalkiečiais, pavyzdžiui, šeimos bendros. Tai čia nieko tokio, čia viskas gerai, bet vis tiek yra teritorija, kurioje jie gimė. Ir ta kiekviena teritorija turi savas ypatybės. Nu taip. Vieni užsispyrę kaip žemaičiai. Kas tu esi, pavyzdžiui? Aš esu dzūkas, kur jei negrybai ir nevogos, dzūkų mergos būtų nuogos. Panašesnis į žemaitį, tu man. Ne, tėvas aukštaitis, mama dzūkė. Bet aš gimiau, kadangi dzūkijoje, tai aš jau prie dzūkų. Vienu žodžiu, kiekvienas šitas etnosas turi dar savas ypatybės, savybės. Nu, tai va, jie sukūrė valstybę. Kai susikūrė valstybė, atsiranda tokia sąvoka kaip politinė nacija.
gali Lietuvos piliečių tapti ne tik lietuvis, bet ir ukrainietis, ir rusas, ir lenkas, kas tik nori. Ir afrikietis? Ir afrikietis gali tapti Lietuvos piliečiu, bet jis niekada nebus lietuviu. Spalva ne ta. O Lietuvos lenkas bus lietuvis ar ne? Laisvai, nes jisai baltas. Ai, tu skirstai pagal spalvas. O tu neskirstai, tu nesi daltonikas. Aš neskirstu, bet žiūrėk, jeigu jisai atvažiavo iš Lenkijos ir tapo Lietuvos piliečių, arba atvažiavo iš Kongo ir tapo Lietuvos piliečių. Tai jis ir yra Lietuvos pilietis. Pilietis, bet Lenkui tu duodi... Lenkas, kadangi jisai spalviškai nesiskiria, jisai per kelias kartas jo visi vaikai bus lietuviai, nes realiai, jeigu imant, yra tokia genetic map of Europe, į Google suveskit, ir jūs gausit genetinį žemėlapį, kas iš tikro kraujo ryšiais susieti, kas nesusieti. Tai vat mes esam R1A, o pavyzdžiui, anglosaksai yra R1B, jau visai kita genetinė šaka. Tai jeigu istorija senai, gilin. Čia verta atskiros laidos tema, jo, eikim tada toliau. Tai suverenitetas priklauso tautai, dabar kas yra suverenitetas? Pirmiausia, kas yra suverenas? Buvo Liudvikas 14 berods, kuris pasakė, valstybė, tai aš. Ir jisai buvo teisus, nes nuo jo viskas priklausė. Po prancūzų revoliucijos, kai savo karalius nusikirdino, iškilo klausimas, tai kasgi bus valstybės suverenas. Ir buvo paskelbta, kad suverenas yra tauta. Ir tada savo, kad tauta iškilo kaip toks rimtas politinis darinys, nes prieš tai tauta kaip ir neegzistavo. Buvo didikai, nuo kurių viskas priklausė, o tauta žemelė ir visa kita. Tai vat tauta iškilo kaip pagrindinis valstybę kuriantis vienetas. Ir jeigu suverenitetas priklauso tautai, tai vadinasi, kažkokius klausimus turi spręsti didžioji tautos dalis, kad tai būtų tikrai tautos valia. Sueigoj, taip kažkokiai? Sueigoj arba referendume. Nu tai čia tas todėl pats. Todėl konstitucinis teismas išaiškino, kad 300 tūkstančių surinktų parašų tai nėra tauta, o tauta yra 50 plus 1 visų balso teisę turinčių piliečių. Ir čia svarbu, akcentuokim, konstitucinis teismas išaiškino, man čia naujiena, ką tu sakai, kad lietuvių tauta yra 50% plus 1 visų balso teisinčių turinčių Lietuvos taip piliečių. Taip. Tai kitaip tariant yra kiek? Reiškia, dabar balso teisė apie tikrai 2 milijonus su trupučiu turi. Detalių aš nežinau, nes tie skaičiai kinta ir reikia padaryti paskutinį surašymą pradžiai gyventojų, kad žinot realiai, nes mes nežinom, kiek gyvena ūsiniai, kiek čia. Okay. Bet kuriuo atveju net... Reiškia, iš esmės lietuvių tauta yra ta aktyvioji dalis, kuri ateina į rinkimus ir jeigu viršyje 50% visų balso teisę turinčių. Bet čia yra didžioji problema. Aš dabar sakau, kaip yra teoriškai ir pagal konstitucinio teismo išaiškinimą. Tai yra 50 plus 1, nes suverenas valstybėje yra ne prokuratūra, ne teisma ir ne Seimas, o tauta pagal konstituciją. Vadinasi, niekas negali kalbėti tautos vardu, jeigu tas kalbėjimas neapima 50 plus 1, kitaip sakant, didžiosios tautos dalies. Iš šito išeina dar vienas toks pokštas, ketvirtas straipsnis, aukščiausia suverenė galia tauta vykdo tiesiogiai, tai yra referendumu, ar per demokratiškai išrinktų savo atstovus. Jeigu mes išsirinkam demokratiškai savo atstovus, tai jie privalo atstovauti taip pat didžiai tautos daliai, kitaip sakant, 50 plus 1. Priešingų atveju, juos dabar išrenka 15% tautos atstovų ir jie drįsta kalbėti tautos vardu. Kokiu pagrindu? Jeigu valstybės suverenas yra tauta. Tai yra, mano galva, jau rimtas nusižengimas Lietuvos konstitucijai. Tai kaip reiktų daryti, kad tauta kaip suverenas išliktų, vadinasi, rinkimuose, bet kokiuose, turi dalyvauti ne mažiau kaip 50 plus 1, tai pirmas numeris. Balsai išsiskaidys, outsideriai lauk, kiti vėl eina į rinkimus. Kol bus išrinkta partija ar žmonių grupė, kurią išrinks 50 plus 1. Tik tuo atveju tauta
atitiks konstitucinį parašymą, kad savo aukščiausią suverenę galią tauta vykdo per demokratiškai išrinktus savo atstovus. Vadinasi, atstovus taip pat turi išrinkti didžioji tautos dalis, arba tauta praranda savo suverenitetą, kaip 15% atstovauja tautai. Žiūrėk, klausimas tau, atmetus konstitucinį teismą, kurio nebūtina sutikti, bet tau kaip atrodo tas konstitucinio teismo išaiškinimas, kad tauta yra 50% plus vienas balso teisę turinčių Lietuvos piliečių. Tu sutinki su tuo ar ne? Šitas išaiškinimas atsirado po žemės referendumu, kai visi įsigando, kad tauta nepradėtų realiai įtakot valstybės reikalų. Bet tavo manimu, tokia formulė 50 plus vienas balso teisę turinčių yra jinai tauta. Idealiu atveju taip jinai teisinga, praktiniu tai yra nerealizuojama, nes niekada neateis 50 plus vienas, kaip niekada ir neatėjo nei vienam mūsų referendume, jeigu ką. Ne, kodėl, pavyzdžiui, rinkimuose apytikrai tiek ir ateina? 50 plus vienas. Apytikrai, 49 būna 53. Pirminėm etape. Taip. Pirminiam. Ir rinkimų dieną. Ir rinkimų dieną. O balsai išsiskaido. Išsiskaido ir mes gaunam 15% valdžioj. Bet palauk. Tai reiškia, rinkimai turi būti kelių stadijų. Tai kokių? Tie, kurie mažiausiai surinko eina lauk, o už kitos vėl balsuojam, daug kartų balsuojam, kol finale bus 50 plus 1. Tada jie turės teisę kalbėti tautos vardu, nes suverenitetas priklauso tautai, o ne mažumai. Va, koks pokštas. Kaip tai padaryti realiai, kadangi ne visi piliečiai eina į rinkimus ir ne visi balsuoja. Visada yra politiškai pasyvių piliečių ir aš toks buvau lygi žemės referendumą, aš balsu ateitau, bet man buvo visiškai nieks neįdomu. Tai vat Aristotelio laikais tokius piliečius, kurie nedalyvauja miesto valstybės arba poliso gyvenime, vadindavo žodžiu idiotas. Dabar šitas žodis turi jau medicinės diagnozės atspalvį, bet tais laikais idiotas buvo žmogus, kuris nedalyvauja valstybės, miesto valstybės gyvenime. Visiškai jam nama šeima, jisai apolitiškas. Kitaip sakant, jeigu Aristotelio laikais tokių žmonių buvo, tai reiškia, jų yra ir dabar. Jeigu jų yra ir dabar, tai žmogus, turintis piliečio teises, turi teisę balsuoti, bet jie nesinaudoja. Ir ką dabar su juo daryti? Jam atimt negali. Bet jeigu yra privalomasis referendumas, tokia sąvoka, o tai reiškia, kad referendumo sprendimus Seimas ir vyriausybė privalo vykdyti, nori ar nenori, vadinasi, sąvoka privalomasis turi galioti ir visiems piliečiams, kad jie privalo dalyvauti privalomame referendume. Nu, pavyzdžiui, yra šalių, netgi Europoje, kur dalyvavimas rinkimuose arba referendumuose yra privalomas, jeigu tu neateini balsuoti, tau duoda nemažą baudą. Ten yra žmonės arčiau demokratinės valstybės. Mes esam baudžiauninkai pagal savo mentalitetą ir laukiam, kol ateis senas šlubas vokietys ir tvarką padarys, bet taip masto baudžiauninkai ir vergai. Tai tu siūlytumavęs baudas už nedalyvavimą? Ar bauda, tai nelabai gražu, mano galva yra paprastesnis dalykas. Jeigu žmogus turi piliečio teisės ir turi teisę balsuoti, rinkti, būti renkamas ir šitą teisę absoliučiai nesinaudoja, tai jisai nieko nepraras, jeigu iš jo ta teisė bus laikinai atimta. Tiesiog. Yra šitos knygos, kai žmogus ateina balsuoti, į kurias pasirašo. Ir nu, jeigu jisai sirgo tuo metu? Jeigu, ne apie tai kalbam. Pirmiausia, yra tos knygos ne už vienus metus. Ir mes informaciją turim nuo pat nepriklausomybės pradžios. Tai yra vienas dalykas. O antras dalykas, kad yra privalomas, tarkim, referendumas ir jie visi turi ateiti. Ir žiūri, ar jisai tik referendume neatėjo, ar jisai ir 100 metų neatėjo. Toliau. Bet reikia žinot, sakau, jo tai sveikatos padėtį ir panašiai. Jūs teisus šitai seiškint, nėra jokių problemų. Toliau, visi piliečiai, kuriems bus suspenduotos balsuotojo teisės, jie turi teisę tą savo teisę realizuoti, ateina, išlaiko egzaminą konstitucijos, istorijos, lietuvių kalbos, įrodo, kad jisai nėra visiškas maušelis ir jis atgauna savo teisę, nes jinai jam ir priklauso. O jeigu jis buvo tuo metu komandiruoti, kur nėra ambasados Lietuvos? Klausyk, tie vieni atskiri atvejai, manau, kad labai lengvai išaiškinami ir taip toliau. Bet įsivaizduoji, kokį kontrolės mechanizmą tada reikia? Klausyk, yra, kaip sakė, toksai pilietis, svarbiausia kontrolė ir apskaita. Be kontrolės ir be atgalinio ryšio jokia sistema neveikia.
Jeigu padarytum žemo dažnumo stiprintuvą ir neįvestum neigiamų grįžtamų ryšių ir tik didintum, kad jisai daugiau stiprintų, tik teigiamą, tai jisai netrukus taptų generatoriumi ir užuot stiprinęs jisai dirbtų savo. Tai grįžtam prie tos temos 50+1 ir kaip tą visą užtikrinti? Jo. Nežinau, kaip užtikrinti, bet kadangi tautos vardu gali kalbėti tik 50+1, tai grįžtant prie dabartinio referendumo dėl 100 000, žmonės pasirašo ir jau jaučiasi, kad kažką nuveikia. Aš jiems, kai pasirašo, sakau, žinokit, mylėjai, čia yra tik trečdalis darbo. Kad jūs pasirašėt, tai yra viso labo pasirašyti tam, kad Seimas paskelbtų referendumo datą. Viso labo. Kad referendumas būtų laikomas įvykusiu, vėl jame turi ateiti 50+1 visų balso teisę turinčių piliečių. Ir šitas darbas, kurį dabar reikia referendumininkams dirbti, yra esminis. Nes neateis tie žmonės, jeigu jie nebus agituojami. Jeigu kiekvienas, kuris eis į rinkimus, nepasiims už rankyčių dar 2 pasyvių niekad neinančių, kad susidarytų šitą kritinę masę 50+1. Priešingų atveju bus pasakyta, referendumas neįvyko. Buvo vienas referendumas dėl indėlių grąžinimo, kažkaip taip ten, realiai, kad žmonėm kompensuot praradimus. Ir kas, ką jūs, ir surinko parašus. Ir referendumas neįvyko. Ir kodėl jisai neįvyko? Todėl, kad Lietuvoje yra daug pasyvių piliečių, kurie nesijaučia atsakingi už tautos ir valstybės ateitį. Realiai pagal konstituciją viskas priklauso tik tais nuo mūsų, nuo tautos, nes mes esam suverenas. Kol kiekvienas Lietuvos pilietis nepatikės, kad jisai yra suverenas ir būtent nuo jo asmeniškai priklauso, kas čia vyksta, tol nieko ir nebus. Konstitucija mums duoda žalią šviesą veikti. Vienintelio reikia sąmoningumo ir atsakomybės už šalį, kurioje gyvenam, už vaikų ateitį, už visas beprotybės, kurios dabar vyksta, kurių mes negalim sustabdyti niekaip. Čiuožia kaip lavina, belia kas vienu žodžiu nesakys. Tai va, tai matai, tai žmonės surinks dabar, sakykime, dar neaišku ar surinks, tikėkimės, kad mes padėdami visi jiems surinksim tuos 300 000 parašų. Daugiau, nes dalį VRK išbraukys. Daugiau reikia 350 000 parašų. Kad būtų išbraukimo. Per kiek čia liko? Per keletą mėnesių liko, ne? Kaip maždaug 3 liko. 3, iki sausio kažkur, jo? Tai dar yra šansas. Tai va, tai. Per visus kanalus agitacija turi būti, kad žmonės ateitų net ir tie, kurie prieš. Jie privalo ateiti ir referendume balsuoti prieš, bet jie turi ateiti. Nes kai buvo žemės referendumas, ir iš patriarcho pusės buvo agitacija nebalsuoti, tai yra nusikaltimas konstitucijai. Nes jeigu tauta neateina, 50+1, niekaip negalima žinoti tautos realios pozicijos. Nes suverenas tai yra tauta, o kai vyksta agitacija, tautai nedalyvauti svarbiausiose valstybės klausimuose, tai yra nusikaltimas. Niekas į tai nežiūri, nei tapino kūrenimus referendumo biuletenio, nei visų kitų aukštųjų ponų pasisakymus ir agitacijas nedalyvauti, tai principiai yra nusikaltimas konstitucijai. Tai varžomo suvereno teisės išreikšti savo valią. Tai jeigu tauta yra suverenas, tai ne tik, kad nedrausti dalyvauti referendume reikia, bet bausti už nedalyvavimą, nes kitaip mes tikrosios tautos valios taip ir nesužinosim. Bet bausti tu gali tik tada, kai turi kai įgaliojimus. Tai yra už ką. Ir kai turi įgaliojimus. Tai taip, įgaliojimai ir turi būti visi akivaizdus įrodymai, kaip ir va tavo atveju. Apkaltina žmogų belieko ir tu įrodi, kad tu nepapūga. Bet aš turiu meni, kad tu gali visas tas reformas įgyveninti, kai tu turi valdžią. Kai tu neturi valdžios, tu gali reikalauti, rašyti, prašyti. Tai vėl grįžtam prie konstitucijos. Tai realiai valdžia ir esam mes. Tik kad mūsų nėra kaip sąmoningos politinės nacijos. Nėra tautos, kuri suvokia, kad nuo mūsų priklauso. Įsivaizduokite, į referendumą ateina ne 50+1, o 90%. Nu. Ir kas ką kur nors gali suklastoti tokiu atveju? Nu, tai taip. Nu, tai nuo ko čia priklauso viskas? Nuo mūsų priklauso. Taip, bet tai dabar žiūrėk, jeigu jau tą temą palėtėm, tai tu sakai, reiškia, čia per visus kanalus kalbėt, kad žmonės eitų į šitos. Bet taip. Ar pakanka tik kalbėjimo? Kalbėti, įtikinėti, ką tu dar... Aš noriu... Ko aš noriu?
Aš noriu, kad kiekvienas Lietuvos pilietis suvoktų labai aiškiai, kad būtent nuo mūsų aktyvumo viskas ir priklauso. Tik tais nuo mūsų sąmoningumo. Kiekvienas tautietis turi didžiuotis, kad jisai yra Lietuvos pilietis ir yra atsakingas už valstybės ateitį. Realiai tik nuo mūsų viskas priklauso. Va dabar žmonės ruošia visokius mitingus, sueina daugiau, mažiau, bet tai valdžia pasako, tai čia ne tauta, čia va tik tiek, va ir viskas. Todėl referendumas, va šis dabar, kur yra dėl 100 000, yra viena iš galimybių kiekvienam piliečiui parodyti savo aktyvumą ir įrodyti, kad mes esam tauta ir mes esam verti turėti savo valstybę. Ir kad nuo mūsų priklauso, kaip mes čia gyvenam, o ne nuo ko nors. Bet tam reikia nemiegoti. O mes mėgam. Mėgam. Mėgam, tai va. Dalinai. Tai va, dalis tai, mėga, dalis nemėga. Tai va, žadinti žmonės, kelti, kaip varpas, kelkite, nes manimas, kad kažkas pasikeis į gerąją pusę, man nedalyvaujant, yra klaida. Žiūrėk, Romai, dabar tą daro ten ir vieni, ir kiti, ir mes turim situaciją, kai vat, neseniai Vaidas Lekstutis paviešino... Lekstutis, atsiprašau, jo. Vaidas Žemaitis Lekstutis paviešino, kad ta referendumo grupė susirinko Raseiniuose, agitavo, ir bats, joje yra ir Audrius Butkevičius, ir faktiškai Vaidas Lekstutis, ir jie ten susikirto kaktomušom. Tai yra tie patys agitatoriai už referendumą, susikirto kaktomušom, bet taip griežtai susikirto, ten iki grasinimo sušaudyti, ten Butkevičius pagrasino. Tai čia Valinskas pradėjo, Butkevičius pratėsė. Nu, tai dabar žiūrėk, tai ką galvot žmonėm, reiškia, kai jie mato, kad referendumo organizatoriai tarpusavėje pliekiasi iki sušaudimo vienas kito. Matai, kaip yra. Galvoti kiekvienam piliečiui reikia ne apie tai, ką pasakė Butkevičius ar Lekstutis ar Romas Kaulinis. Galvoti reikia apie tai, kad kiekvienas iš mūsų asmeniškai esam atsakingi už Lietuvos valstybę. Ir kas ką besakytų, niekas neatšaukė tezės, kad suverenitetas priklauso tautai kiekvienam iš mūsų. Be abejo, bus kiršinimų ir juodinimų ir belieko, ko tik tais nori. Bet jeigu kiekvienas asmeniškai suvoks, kad būtent nuo manęs priklauso, kaip mes gyvensim, kaip mano vaikai gyvens, ir iš viso, ar ta Lietuva išliks, ar vėl liks teritorija, kaip Šiaurės Vakarų kraštas, jinai buvo vadinama Rusijos imperijos laikais po padalijimo Šešios politos. Tada liko mums tik tėvinė, o valstybės tai nebuvo. Pasaulio politiniam žemėlapyje Lietuvos nebuvo. Buvo Rusijos imperija. Ir vadinosi gabaliukas Šiaurės Vakarų kraštas, tai tipo mes. Tai mes irgi galim šitą valstybę prarasti, būdami pasyvūs ir nekovodami už jį. Jo, tai tvarkoj, tada eikim toliau pagal konstituciją, Romai. Tai tu ten išaiškinai, kad mes esam suverenas, tačiau dalis mūsų pagal Aristotelį yra... Politiniai idiotai. Atsiprašant, senovės graikų žodį tariant, idiotai, nes nesinaudoja... savo politiniam teisėm. Taip. Ir gaunasi, kad suverenas yra ne tauta, o karalius. Taip, gaunasi... Karalius, dinastija. Dinastija. Nu gerai, dabar grįžtam prie mūsų santvarkos dabartinės. Jeigu teoriškai, aš gimiau tarybiniais laikais, aš esu be abejo tarybinis lietuvis ir visi, kurie gimė mano laikais, jie yra tarybiniai lietuviai, nepriklauso nuo to, ką jie apie tai galvoja. Jokingiausias va, toks Linkevičius, kur buvo komjaunimo aktyvistas, čia tapo didžioji politikai. Vadas, jisai bando atmesti dalį Lietuvos istorijos, kaip ten bebūtų, ir tampa šventesnių už Romos popiežių, tai yra kvaila. Tai va, tokie ir dalykai. Ir jeigu tarybinės laikės, bent teoriškai, tarybų valdžia, tai reiškia nuo žodžio tartis. Idėja buvo tokia, kad tariasi darbo kolektyvai, nusprendžia ir tokiu būdu yra atbulinis ryšys iš tautos, kad būtų galima valstybę kažkaip teisingai tvarkyti. Tai šiuo metu mes gyvenam kapitalistiniai santvarkoj, o kapitalistiniai santvarkoj viską lemia stambusis kapitalas ir tauta lieka gerokai šone. A, papildyčiau, stambus kapitalas sąjungoje su biurokratijos viršūnėmis. Nu, tai taip. Ten tamprus labai ryšys yra. Šita biurokratija atsiranda tik todėl, kad yra kas jie moka pinigus. Nu, tai ir gaunasi viskas parduodama. Kapitalistiniai santvarkoje viskas tampa preke neišvengiamai įskaitant žmonės. Ir šiuo metu lietuviai pardavinėja lietuvius į užsienį.
eksportuojam gerą prekį. Tai va tokios ir bėdos, kad šiuo metu realiai tauta įtakos neturi, o turi įtakas stambus pinigai. Jeigu žmogus sugalvos, tarkim, kandidatuoti į prezidentus, tai jam reikės tokį įnašą įnešti, kad jisai tiek pinigų neturi ir ties to baigėsi. Realiai mus valdo pinigai dabar. Ir va toks ir dalykas. Ir susikuria grupelės, kurios prilenda prie tų pinigų, patenka į Seimą ir jos diktuoja savo sąlygas mums, tai reiškia stambio kapitalo sąlygas mums ir nu, ramiai gyvena. Nes tauta šiuo metu neturi jokio balso. Ir ką mes galim šitai vat, kapitalo stambaus ir biurokratų tai sąjungai prieš pastatyti? Ką mes, vat, tauta, galim prieš pastatyti? Mes tauta pradžiai turim atsirasti kaip tauta. Nu gerai, tai kaip atsirasti? Kaip? Mokytis. Patikėt, kad valstybės suverenas esate jūs. Kiekvienas asmeniškai. Tada joks kapitalas bejėgis prieš tokį kiekį žmonių. Įsivaizduokim, kad dalis ir nemaža dalis vat, išklausė tavęs, išklausė kitų, patikėjo toliau. Ir nuėjo balsuoti. Gerai, nuėjo balsuoti toliau. Tai jeigu mes atsikovojam pirmą žingsnį referendumo, tada gaunasi toks variantas, kad jeigu vyriausybė bando priimti kažkokį tai įstatymą, su kuriuo tauta nesutinka, yra nuolat veikianti referendumų iniciatyvinė grupė, registruoja referendumą to klausimu ir blokuoja bet kokią galimybę net svarstyti prieš tautą nukreiptus įstatymus. Tiesiog. Šeimas negali priimti be tautos pritarimo. Tada taip, tada tauta suverenas. O čia tu labai įdomu pasakai žodžių derni. Nuolat veikianti referendumo iniciatyvinė grupė. Čia Pranciškaus frazė. Čia Pranciškaus šliužo mintis. Tai. Neiti į jokį Seimą ir tarp jų nesistumdyti, tarp šitų tiesiog kontroliuoti, ką Seimas veikia. Ir turint galimybę referendumą surenkti laisviau, iš karto aktyvuojasi šitą grupę, registruojama VRK, gaunam parašus, visi žmonės, kurie aktyvus, kurie žino šitą darbą, moka rinkti parašus, visi surenka parašus ir tauta, jeigu yra tauta, jos aš dabar nematau. Tauta tai yra 50+1 pagal konstitucijos teismų aiškinimą. Kartais tiek žmonių ateina į rinkimus, ateina. Į referendumą, vienu klausimu, kur nesiskaido balsai, todėl kokia Pranciškaus idėja ir buvo. Nes visi kiti tie partiniai daiktai tu neišvengiamai būsi kontroliuojamas. Jeigu susikurs grupė, kuri pateks į Seimą, tai kiek balsų jinai tenai gaus? Jinai gaus 10 balsų, 20, ne? Tarkim. Ir ką jie gali prie 141? Kodėl buvo laikai, kai LDP gavo 50+1% balsų Seime? Buvo. Ir ką gero nuveikė? Blogai nuveikė, nes nekontroliavom jų. Ava. Taip. Ava. Ta pati sąjūdis padarė. Apskaita ir kontrolė. Jeigu jos nėra, sistema pradeda dirbti savo. Biurokratai, jeigu jiems užpakalių nespardai, jie pradeda dirbti savo. Ir iš mūsų tyčiojasi, nes sako, jūs ten šunauja ir beleka. Ir jie teisūs, nes mes tokie ir esame, mes neprotestuojame, nes nesinaudojam savo teisėmis, kurios garantuotos konstitucijai. Mes patys kalti. Taip. Kiekviena tauta verta savo fiurerio, tai pasakyti, aš kažkada labai pykau už šitą frazę. Realiai taip. Žemės tai mes verti Landsbergių. Kaip? Mes verti Landsbergių šitos šaikos. Taip išeina, jeigu... Todėl, kad mes leidom jiems atsirasti, tarpti ir klėsti. Be abejo, kad taip. Nes tik tai nuo tautos daugumos priklauso, kaip mes gyvenom. Jeigu tauta miega ir jinai nedalyvauja referendume. Bet kiti sako, aš balsavau prieš Landsbergių šaiką ir taip toliau. Bet vat suklastojo rinkimus, čia galėjai kiek nori rinkimus, bet jos klastos. Viskas priklauso nuo to, kiek žmonių atėjo. Suklastot galima ribuotą kiekį balsų. Taip. Jeigu ateitų į balsavimą 90%, kaip tu juos suklastosi, mielasis? Na, niekaip. Arba ir plus, jeigu tu tavo iniciatyvinė grupė referendumo visose rinkimuose turi stebėtojus visur. Tai jie privalo būti. Tai, tada labai sunku suklastoti. Apie tai ir kalba. Yra būdų visokių, bet tai tam turi būti tauta, o tautos nėra. Po žemės referendumo mes su Pranciškum šnekėjom. Nu ir kas paaiškėjo, kad tautos nėra. Mes buvom įsitikinę, kad tauta yra. Net mintis nekilo, kad jie gali neteiti. Tai pripažinkit klaidą. Jūs savo įsitikinimu surinkot parašus ir atsipalaidavot.
Ką reiškia atsipalaidavo? Laukėt, kad pati tauta ateis į rinkimus, dabar, į referendumą. Dabar, Algirdai mielas, kiek referendumų surinkiai per savo gyvenimą? Na, aš dalyvavau ir rinkau parašus, bet nebuvau... Tai va, dabar žiūrėk, atkreipdėmėsi, kad žemės referendumas neturėjo jokio sąskaitos viso rinkimo metu absoliučiai. Tai pirmas numeris. Sąskaita buvo įvesta tik tais tada, kai jau buvo surinkti parašai, buvo aišku. Bet ta sąskaita buvo tokia didelė matyt, kad nebuvo jokių galimybių išlysti į viešumą ir viešai paskelbti. Toliau buvo oficialiai radio ir televizijos laidos per visuomeninį alia transliuotoją, nors jisai nėra visuomeninis. Jisai atspindi tam tikros grupės interesus ir visai netautos interesus. Tose laidose vėlgi buvo pažeidimai. Pagal referendumo įstatymą, jeigu yra agitacinė laida. Jo, aš tą suprantu, kad jum ribojo eterį, jum pažeidinėjo, bet aš turiu minėti, kad tu patvirtink arba paneik, jeigu ką, tai aš atsimsiu. Arba aš nežinau. Jo, arba aš atsimsiu savo žodžius, jokių problemų. Bet aš girdėjau iš tavo kolegų tokią mintį, tokį faktą, kad kai jūs referendum grupė padarat šaunų darbą, nieks neginčia, jūs surinkote 300 su viršum tūkstančių balsų, jūs paskui... Manėt, kad tauta pati ateis už ten, už mėnesį ir už kito. Kas tie jūs? Nu, o tai iniciatyvinė grupė. Gal kas ir manė. Ir nebuvo, kaip aš supratau iš tų žmonių, nebuvo padarytas labai svarbus darbas. Tai yra pakelimas tų žmonių rinkimų dieną. Šitaip mano Danutė. Ką dabar tu pasakai? Nu, ko gero čia jinai sakė, jo. Ne ko gero. Tai ką, jinai sakai neteisi? Aš sakau, kad dalis žmonių gal taip galvojo, tiesiog nebuvo resursų. Tu suprask, mes gyvenam kapitalistiniai santvarkoj ir už kiekvieną išėjimą eterį reikia mokėti pinigus, nėra iš ko mokėti. Tu įsivaizduok, būna rinkimai, kai partijos reklamuojasi, jie tuos banerius tokius pakabina. Didžiulius. Nu, du plakatus pakabinai. Jūs per LNK, per TV3, taip, skala. Pakabinai du transparantus, kad įvyks referendumas ir referendumo biudžetas baigėsi. Taip. Čia yra problema. Taip. Nes šiais laikais nieko negalima padaryti be didelių pinigų, nes prieš mus stovi labai dideli pinigai. Ir prieš pinigus gali kovoti tik tais tauta, be jokių pinigų, jeigu jie sąmoninga. Ne, susimeta visi po eurą ir žiūrėk, yra pinigai. 300 tūkstančių yra, jeigu visi po vieną eurą susimeta. Nu, jau gaunas iš įstatymo. Jau 300 tūkstančių. Nu, tai va, apie tai ir kalba. O jeigu po 2 eurus, tai... Problema yra tautos pasyvume. Vienintelis daiktas, nes tu prieš pinigus kitaip nesukovosi. O gal mūsų pasyvume? Tų aktyvistų pasyvume? Vat paradoksas, aktyvistų pasyvumas. Nu, vat kai suorganizuosi kitą referendumą, galėsi pasireikšti. Ne, aš esu organizavęs ir partijas, ir rinkimuose. Aš žinau, ką tai reiškia. Ir frontas buvo beveik patekęs į Seimą vienu metu. Žinau. Taip, kad aš žinau tą dalyką. Ir viskas finale atsirems vis tiek į pinigus. Ne į pinigus, o į žmonės. Nu, tai... Į žmonės. Todėl, kad jeigu tu turi idėjinio ir organizuotų žmonių komandą, kuri pasiruošusi kautis iki pergalės, jie ir pinigus suras. O jeigu tu turi avinų komandą, ne tau taikau, su pinigais, tai tu turėsi konservatorių partiją. Todėl su pinigais dar ne viskas. Turi būti labai rimti kovotojai smaigalyje. Visas tai taip. Kadrai ryšajot visio. Kadrai ryšajot visio. Kadrai lemia viską. Taip. Tas be klausimų nėra. Tu supras, taip. Nebuvo nei jėgų, nei sveikatos dar kažkokiai tai papildomai agitacijai. Supran. Mes tikėjomės, kad tas eteris, kurį mums duos per LRT radiją ir televiziją, bent jau dalinai turės pakakt užkabinti tautai. Nes tai buvo tikrai palyginus nemažai laiko. Ir kodėl aš apie šitas laidas norėjau kalbėti. Tose laidose taip pat buvo pažeistas įstatymas. Nes jeigu yra referendumo agitacinė laida, vadinasi vedėjo rolė kontroliuoti laiką, kad nei vienas, nei kitas nekalbėtų ilgiau. Čia suprantama. Tai suprantama tau. Ir jie socialiai tau trūkdė. Bet dabar yra socialiniai tinklai. O tada nebuvo. Tada nebuvo. O tada nebuvo. Ir aš kalbu, kas buvo ir kokiu būdu iš mūsų buvo vagiama galimybė taip, pasisakyti. Taip, taip. Vedėjas leisdavo savo nutraukti, įsiterpti, taip. Vedėjas leisdavo pakelti skambutį, atsiliepti kažką,
Instrukcija gal. Taip, taip, tai pirmiausia, jeigu yra viena pusė už kitą prieš, tai reikalas vedėjo žiūrėti, kad vienodai laiko abi dvi pusės išnekėtų, o jo rolė tylėti. Pagal referendumo įstatymą vedėjas gali kalbėti tik tuo atveju, jeigu nėra šalia oponuojančios pusės. Taip, taip. Čia o ten buvo visos laidos šitokios, nebuvo tai, galimybės tai, išsakyti. Tai dabar ką dabar daryt, kai tas pats bus daroma LRT televizijoje? LRT, žiūrėjau, buvo labai korektiška šito požiūrio. Šį kartą. Absoliučiai korektiška. Aš neturėjau prie ko pristikabinti. Bet labai mažai davė laiko. Tai čia kita kalba. Ir blogų laikų davė. O tu norėjai, kada tau, kad ne, duotų tai. Prime time? Tai ką, reikia naudotis visom šitom internetiniam televizijom? Būtinai visom internetiniam televizijom ir būdint tautą, kad suvoktų kiekvienas pilietis, kad nuo mūsų priklauso realiai absoliučiai viskas. Mes netikėm savo jėgom. Mes tikim, kad, ai, nuo manęs vieno niekas nepriklauso, tai yra toks anekdotas. Ai, nuo manęs niekas nepriklauso, pasakė 3 milijonai. Tai čia mūsų atvejis. O nežinai, kiek dabar surinkta yra parašų, beje? Manau, kad dar niekas nežino, nes šitas paaiškės, kai pradės masiškai grįžti lapai, nes jeigu aš bandžiau skambinti žmonėm, kurie dar renka, nu vieni pasiviau, kiti aktyviau, bet tai ką aš dabar reikalausiu, kad jie atneštų man lapus, kad suskaičiuotų, kiek surinkta, tai yra nonsensas. Todėl paskutinį mėnesį realiai bus daug maž kažkas aišku, kaip ir per referendumą žemės buvo. Visi klausė, kiek surinkta. Kiek surinkti. Tai Pranciško Šliužo puikiai tą formuluotę. Nuolat veikianti referendumo iniciatyvinė taip, grupė. Taip. Ir nedaug dievę, jie kažką tai sumakliavoja su šito referendumu valdžia. Vėl gali. Taip. Išsimam parašus. Taip. Ir einam vėl ir blokuojam visas nesąmonės. Tautos vardu. Bet tauta tai yra 50+1. Ko man šitam referendume, ko man trūksta, galiu pasakyti trumpai. Žemės referendume buvo keli klausimai. Tai kai norėjo mūsų sudirbti, tai sakė, tai čia matai paketą suruošė ir teikė, ir tai yra negerai, turi būti vienas klausimas. Tai va šitiem visiem vienas klausimas, aš drįstu priminti va šitą konstituciją, kurią priėmė tauta taip pat vienu taip. Ne atskirai po punktą mes balsavom. Todėl žemės referendumas buvo tiesiog konstitucijos pataisa. O kaip konstitucijos pataisa, tai yra vienas klausimas. Bet šito man net neleido išsakyti per televizijos žemės referendumo metu. Ko trūksta šitam referendumui? Man. Yra 67 straipsnis. Seimas priima nutarimus dėl referendumų. Žemės referendumo metu buvo sakinys. Referendumų priimtus įstatymus keisti galima tik kitų referendumų. Ne Seimo nutarimas? Ne Seimo. Jeigu klausimas buvo priimtas tautos referendumu, tai tauta tik tai vienintelė ir gali jį pakeisti. Gito tarpo, va ši konstitucija, tai yra vienas tekstas. Dabar galiojanti konstitucija, tai yra visai kitas tekstas. Šitą konstituciją pakeitė ne tauta. Ja pakeitė Seimas savo valia, tautos visiškai neklausė. Mažuma kažkokia. Tai. Nu tai taip. Tai jeigu grįžtant prie temos, dar prie žemės, nežinau, kas kam alkanam duona. Tai va šitoj konstitucijoje, kurią tauta priėmė referendumų, 47 straipsnis skambėjo, taip skaitau, originalų tekstą. 47 straipsnis. Žemė, vidaus vandenys, miškai, parkai nuo savybės teise gali priklausyti tik Lietuvos Respublikos piliečiams ir valstybei. Žemės sklypai nuo savybės teise įstatymų nustatytą tvarką ir sąlygomis gali priklausyti užsienio valstybei, jos diplomatinėms ir konsulinėms įstaigoms įkurti, nu kaip ir visam pasaulyje. Lietuvos Respublikai išimtinė nuo savybės teise priklauso žemės gelmės, taip pat valstybinės reikšmės vidaus vandenys, miškai, parkai, keliai, istorijos, archeologijos ir kultūros objektai. Lietuvos Respublikai priklauso išimtinės teisės į oro erdvę virš jos teritorijos, jos kontinentinį šelfą bei ekonominę zoną Baltijos jūroje. Tai dabartinė konstitucija, kurią pakeitė Seimas mūsų visai neklausęs, išmetė lietuvių teisę į žemę. Skaitau, kaip skamba dabar galiojanti konstitucija.
Lietuvos Respublikai išimtinė nuosavybės teise priklauso žemės gelmės, taip pat valstybinės reikšmės vidaus vandenys, miškai, parkai, keliai, istorijos, archeologijos, kultūros objektai. Lietuvos Respublikai priklauso išimtinės teisės į oro erdvę virš šios teritorijos, jos kontinentinį šelfą bei ekonominę zoną. Skaitau greitai, nes tai tas pats tekstas buvo ir ten. Toliau, žemė, vidaus vandenys ir miškus įsigyti nuosavybėn Lietuvos Respublikoje. Užsienės subjektai gali pagal konstitucinį įstatymą. A, tai, o lietuvių, čia buvo žemė, vidaus vandenys, priklauso tik Lietuvos valstybėms ir piliečiams ir valstybei. O čia kas kalbama, kad žemę įsigyti gali užsienio subjektai pagal konstitucinį įstatymą. O lietuviams teisė čia kur nors yra? A, čia jos nėra. Čia 47 straipsnis. Ir kur yra dar bėda? Kad šitą straipsnį, šitie mūsų tie išrinktieji, kurie šią konstituciją rašė, jie buvo pasiruošę pakeisti jau iš anksto. Yra nusikalstamas straipsnis 153, kurio nieks neskaito. O aš jį paskaitysiu ir patys pasiskaitykit. Čia 92 metų... Čia originalioji, jau originalioji pirminiam variante iš anksto buvo surastas būdas, kaip tos straipsnius pakeisti tautos neklausus. Ir tas 153 skamba taip. Kai ši Lietuvos Respublikos konstitucija bus priimta referendumu, Lietuvos Respublikos Seimas iki 93 metų spalio 25 dienos 3/5 visų Seimo narių balsų daugumą gali pakeisti Lietuvos Respublikos konstitucijos nuostatas, kurios yra 47, kitų nevardysiu, tai yra žemės straipsnis. Jie jau priimdami šitą konstituciją žinojo, kad jie pavers Lietuvą preke, nes tai, ką galime mes parduoti, tai mūsų teritorija. Parašyta, kai ši konstitucija bus priimta visuotiniam referendume, tai jie žino, kad jinai dar nepriimta. Jie žino, kad keis tam tikrus straipsnius. Tai jeigu dar jinai nepriimta, tai pateikit tokią redakciją, į kurią jūs ruošitės keisti ir teikite tautai priimti referendume. Bet bijau, kad tokios konstitucijos tauta nebūtų priėmus. Tai jie įsimetė savo bekdorą, tyliai ramiai, kad galėtų pasitvarkyti ir bus visio zakonda. Tai yra mano galva nusikaltimas. Bet jisai ir buvo įvykdytas tas nusikaltimas. Nes jie pasiliko pakeisti, teisę pakeisti tuos straipsnius per metus laiko. Lygiai 93. Konstitucija priimta antrais spalio 25, o jie lygiai 93 spalio 25 galėjo tą pakeisti legaliai. Pasižiūrim, kuris metais pakeistas 47 straipsnis. Pirma redakcija 96, antra redakcija 2003. Tai čia tauta yra valstybės suverenas ar ne? Ta prasme, jie pažeidė patys... Jie patys savo bekdorinį straipsnį leidžiantį keisti tuos straipsnius pažeidė patys. Jie turėjo tik tai metus laiko, nuo 92 spalio iki 93 spalio, o pakeitė jau po 93. Taip. Apie tai ir kalbam. Kur žiūri konstituciniai teismai ir visi kiti, ir kur tauta žiūri galų gale. Tai mūsų konstitucija, tai mūsų valstybė ir nuo mūsų viskas priklauso. Pirmas pakeitimas 96-ais. Aš taip spėjau, kaip čia buvo. Nebejotinai mūsų patriarchas prikišęs nagus prie šito straipsnio. Jisai tikėjosi, būsęs išrinktas prezidentu ir tyliai ramiai pasitvarkys ir viskas bus legalu, bet jo neišrinko, išrinko Brazauską. Klausyk, o jūs ten kas nors kreipėtės į tai, į teismus dėl to? Aš niekur nesikreipiu, ką aš mažas žmogus kreipsiuosi. Aš tik tais viešinu tai, ką perskaičiau konstitucijoje. Aš nieko daugiau nedarau. Tai dabar taip, tegu specialistai aiškinasi, nes mano galva, keisti konstituciją be tautos atsiklausimo, tai yra nusikaltimas. Ir dabartiniai valdžioje esantys sako, taigi konstitucija šitaip sakė, tada aš visą laiką klausiu, kuri konstitucija. Ar šita, ar šita? O jūs šitą konstituciją dar keisit ir taisysit, kiek jums reikės. Tai čia yra, kam tas tada pagrindinis įstatymas, kurio remdamasis kiekvienas gali ginti savo teises. Tai yra tiesiogiai taikomas aktas, kokiu būdu jisai tiesiogiai taikomas. Mūsų politinė ir teisinė sistema yra iš viso blėnius kalbanti, taip kad čia yra. O bet kuriuo atveju suverenitetas priklauso tautai ir tauta privalo žinot, kad nuo mūsų priklauso joks čia nas dėdė atėjęs neįspręs problemų.
Jeigu mums kažkas nepatinka, tai reiškia, mes turim savo valią ir reikšti, kad mums tai nepatinka. Tai va, šiuo metu referendumas dėl 100 000 yra didelė proga žmonėms parodyti savo sąmoningumą, nes jeigu mums kažkas nepatinka, tai nereikia dūsaut ir dėjuot virtuviai skūstis. Yra proga ateiti ir pasakyti savo valią. Bent jau sudalyvauti, jeigu tavo valia prieš šitą nuostatą, ateini ir pasakai prieš. Jeigu už, ateini, pasakai už. Bet privalai dalyvauti, priešingų atveju tavęs nėra, tu nesi Lietuvos pilietis, de facto. Juridiškai taip, o praktiškai tavęs nėra. Ir jeigu mūsų nėra, tada ateina grupė draugų, kurie tvarkosi savaip ir mes nieko negalim jiems atgal pasakyti. Tai cituojant tave ir ne tik tave, turim tokią situaciją. Prieš mus yra stambūs pinigai, kurių atstovai sėdi Seime, vyriausybėje ir panašiai. Jie ten susilieja dar su valdininkijos viršūne, su įvairiom spec tarnybom. Su visai švabai. Jo, su tarptautiniam visokiam organizacijom. Jie, ten, mus, tuos nepilnus 3 milijonus, jie laiko šunauja ir kitais, ir išnaudoja ir visai kitaip engia. Ir mes turime vienintelį šansą organizuotis patys į savo organizacijas arba organizaciją, koaliciją tų organizacijų, daryti nuolat veikiančią referendumo grupę. Aišku, tai nereiškia, kad mes, ir aš taip, pavyzdžiui, nesutinku, kad nereikia dalyvauti rinkimuose ir paaiškinsiu, kodėl. Ar aš sakiau, kad nereikia? Nu, tu davei tokią užuominą, kad tarsi rinkimai yra... Aš sakiau, kad mums sriegia į galvą šitokią mintį, kad nuo rinkimų niekas nepriklauso. Valdantieji mus programuoja tam, kad tu vienas nieko negali. Tai yra didžiausias melas iš jų pusės, nes būtent nuo mūsų viskas priklauso. Ir jie mūsų bijo kaip velnės kryžiaus. Ko jie taip putojasi prieš referendumą? Bet bijo būtent. Jie bijo mūsų, kai mes esam gausus, kai mes taip. Esame susitelkę. Jie bijo mūsų kaip suverenų. Kai mūsų yra daug. Kai mes teisėtai esame tauta ir būtent mes esame aukščiausia galia Lietuvoje turintis asmuo kolektyvinis. Subjektas. Taip, kolektyvinis subjektas. Šito jie ir bijo, kad mes nesusiteltume, nes konstitucija sako, kad mes esame valdžia šitoj valstybėje. Tai mums belieka tik susitelkti. Taip, vienintelis daiktas patikėti, kad nuo mūsų viskas priklauso. Ir realizuoti savo teises, kurias mums užtikrina konstitucija. Ir niekas negali draus žmogui ateit balsuoti. Tai pradžiai pasirašinėt visus šitos referendumo lapus. Tik tai nepasirašinėt du kartus, nedaug dieve, nes vieni elektroniškai pasirašo ir nori, negalima, išbrauks. Visus lapus pildyt būtinai savo ranką, nes man vieną atnešė lapą surinktą, visas vieną ranką užpildyt. Sako, vaikeliu jį išmet. Tai ką daryt? Tai skuiminuoja lapą ir prašai, kad rašytųsi patys. Tai šitų pažeidimų daryti negalima, nes viską išbrauks. VRK mums braukė parašą, net tuo atveju, jeigu nėra parašyta data. Tai kaip ta data susieta su parašo autentiškumu? Jeigu datos eina iš eilės, tu nieko negali pakeisti. Ne, buvo kabliukas ir išbraukė. Tai žinau, kad išbrauks ir dabar. Pirmą reikia rašyti pavardę, paskui vardą, ne taip, kaip mums įprasta. Nes jeigu parašysi pirmą vardą, jau mes duodam kabliuką jiems išbraukti. Nors. Tai vienas dalykas rašyti tie parašai. Antras dalykas yra, turbūt neprieštarausi, kad žmonės taip pat, kurie dar nori aktyviau veikti, jie gali eiti į tam tikras pilietinės organizacijas. Tai jie privalo. Kurių koalicija dabar formuojasi. Viena iš jų yra Teisingumo aušra, kuriai man yra garbė atstovauti. Jūs galite rašyti mums ir Facebook'u, ir čia į ekspertų televiziją. Taip pat aplink ekspertų televiziją irgi yra keli judėjimai aplink šitą Press Jazz televiziją. Taip pat yra dar keletas judėjimų to paties Vaido Lekstučio ir kiti. Mes visi bandom sudaryti tą koaliciją. Jūs galite pasirinkti vieną iš tų judėjimų, vis tiek mes kartu judėsime ir svarbu būti organizuotais, būti tose organizacijose, o ne būti padrikais pavieniais žmonėmis, nes mus tada labai lengva perlaužti, kai mes vienoj krūvoj perlaužti yra žymiai sunkiau. Tada jau mes laužysim sistemą esamą, kuri mus nori sulaužyti. O tai reikalas koks? Parašyta svarbiausi tautos ir valstybės klausimai sprendžiami referendumu. Tai visiems šitiem aktyviem žmonėms
pradžiai reikia įsigryninti tuos klausimus, kurie yra svarbiausia, dėl kurių visi sutarė. Nes smulkmenos vėl žmonės įskaido. Ir reikia įsiaiškinti, kas šiuo metu yra svarbiausia. Čia vienas iš pagrindinių uždavinių šiai dienai visiems šitiem judėjimam. Nes Evangelijoje buvo situacija, kai prie Kristaus atvedė nuo gimimo aklą žmogų, jisai norėjo išgyt matyti. Ir va tas Jėzus, kuris pagal viską yra ir Dievas, ir viską supranta, klausė aklo nuo priegimimo žmogaus, ko nori, kad tau padaryčiau. O tai myslė. Jisai sako, rabūnė, kad praregėčiau. Sako, ar tiki, kad galiu tai padaryti? Sako, tikiu viešpatį. Nu, tai būnė pagal tavo tikėjimą ir tas aklasis praregėjo. Dabar klausimas toks. Kodėl jisai klausia, ko nori, kad tau padaryčiau? O ką jisai žino, gal jisai batono norės? Gaus batoną. Snikerį galbūt, mažą ką. Esminis daiktas mums patiems suvokti, ko mes norim, ką mes norim padaryti. Todėl, mano gal, referendumo metu ant parašų rinkimo papkės, pirmas tekstas buvo susigražinkime žemę maždaug. Tai aš referendumo metu domėjusi, skaičiau, kas čia vyksta, kaip ten ta valstybės valdomos, kaip ten kas darosi. Ir aš suvokiau, kad iš mūsų pavogė valstybę. Ja privatizavo be mūsų. Todėl antros parašų rinkimo papkutės buvo tekstas gražinkime valstybę sau. Jau šitą frazę vienu ar kitu pavidulu aš išgirstu tarp judėjimų. Žmonės pradeda suvokti, kad iš mūsų, kaip tautos, kaip suvereno, pavogė valstybę, nustūmė nuo galimybės įtakoti jos valdymą ir paprasčiausiai pavogė. Nes dabar tauta, kaip gali įtakoti įstatymų leidimą? Tarkim, mes sugalvojom labai šaunų įstatymą naudingą Lietuvai. Ką mes darom? Mes pagaunam juristą, juristas juridiškai teisinga kalba suformuluoja šitą tekstą. Tada tauta surenka 50 tūkstančių parašų, tada Seimas dalį išbrauko, bet jeigu lieka 50 tūkstančių, tada su tais parašais įstatymo projektas teikiamas Seimui ir Seimas šitą projektą privalo svarstyti. Tarp kitko. Bet neprivalo priimti. Taip, neprivalo. Ir ką mes čia darėm? Ką mes čia vargom? Vienintelis referendumas yra prievarta valdantiesiems, vykdyti tai, ką tauta pasakė, kito būdų įtakoti jos nėra. Va, nu, dabar yra pilietinių iniciatyvų, vadinama iniciatyva, čia ekspertų televizijai, priežiūros televizijai, čia kaip tik sėdi greta žmonės, kurie tą inicijavo. Jie ką? Jie siūlo, yra portalas ekspertai.eu, ten yra nuoroda pilietinės iniciatyvos. Paspauskite, galite jungtis. Ten yra kaip? Sukurta visa platforma internetinė. Žmogus įeina, tampa narių tos pilietinės iniciatyvos ir mums reikia 50 tūkstančių tokių narių, galbūt ir netgi daugiau, ir jeigu yra 50 tūkstančių tokių narių, jie pasirašo ir mūsų įstatymo projektas keliauja į Seimą. Taip. Keliauja į Seimą. Ir jau kaip minimum, tai yra didžiulė naujiena. Visai kiek narių jau yra? Nu, patikslinsiu, aš dabar tiksliai nežinau, renkami tie. Galėtų greičiau biškį rinktis, nu, bet yra kaip yra. Ir jie tada tie įstatymai kelia, ir gali ir tu pasijungti, Romai, ir pasakyti visiems kitiem apie tai, kad jungtųsi. Labai šauni iniciatyva, bet aš kartoju. Su 50 tūkstančių parašų įstatymą projektą Seimas privalo svarstyti, bet neprivalo priimti. Todėl vėl grįžtų prie kas kam alkanam duonu. Referendumas tai yra prievartos mechanizmas. Valdžia turintiesiems paklusti tautos valiai. Kito būdo nėra. Referendumo nutartį Seimas privalo vykdyti sukandęs dantis. O įstatymo projektus jie privalo svarstyti, bet neprivalo priimti. Taip, kad čia yra. Tas taip, šią prasme be abejo, tai yra referendumas yra žymiai stipresnis. Vienintelis rimtas šiuo metu. Nes kai tauta savo valią vykdo per savo atstovus, jau matėme, kad tie išrinkti atstovavę mažumai tautos.
Referendumas yra vienintelė tautos valios išraiška. Dabar žiūrėk, grįžtam prie to labai gero klausimo, kas dabar yra svarbiausio ir ką žmonės atsikovojo referendumo teisę galėtų teikti tavo, o tai, jeigu tu būtum, nuo tavęs priklausytų, kokius sprendimus tu teiktum referendumui? Aš nežinau, čia rimtas klausimas. Dabar tokia lavina užgriuvo šito keistos orientacijos piliečių, kad supranti, aš net draugščiau iš viso svarstyti šitą klausimą. Nes jeigu einant iš loginės pusės, kas yra litiškumas? Litiškumas tai yra dauginimosi forma. Tame dauginimėse dalyvauja du individai. Net ir pas augalus lygiai taip pat gėlytė žydė, atskrenda bitutė ir ją apdulkina. Taip, kad litiškumas yra dvi lytis ir nėra jų daugiau. Dabartiniai šitie genderastai prisigalvoja krūvą ale lyčių, bet tai nėra lytis. Nes litiškumas yra dauginimosi funkcija, kai iš dviejų gaunasi trečias. Iš anų niekas gautis iš principo negali, todėl yra ne lytis, o genderis. Genderį jie patys savo susigalvojo ir bando sutapatinti su savo kalytis, tai yra nonsens. Kaip tu besakyk, lytis yra dvi ir ties to baigiam iš viso kalbas. O ko nori tie keistos orientacijos piliečiai, tai čia jų pačių reikalas, jie tegu tarp savęs aiškinasi ir sprendžiasi, nes tai neliečia visų kitų normalių žmonių. Nes šiais laikais netgi savoka patologija ir savoka norma yra ištrintos. Čia jeigu ką, tai prasidėjo nuo dėdės Froido laikų. Kai jisai gydė tos visokius neurotikus ir su keista orientacija piliečius, tai gydymas susivesdo į tai, kad jis iš nelaimingo netos orientacijos piliečių padarydavo laimingą. Tos orientacijos pilietį. Tai jeigu ką, bet lytiškumas... Nu čia nesakai. Kaip pavyzdys, klausimą, kuris galėtų būti svarstomas vienas referendum. Lytis yra dvi, šeima sudaro. Aš norėčiau, kuris čia tas seimo straipsnis, nepamenė? 40... O gal ne ankstesnis, gal ankstesnis. Šeima, jeigu patikslinant konstituciją, ten parašyta, kad šeima sudaro vyro ir moters santuoką, aš parašyčiau tik vyro ir moters. Vieną dar žodelį dėl tikslumo, kad klausimų nekiltų. Tik vyras ir... Savoka šeima ir savoka santuoka yra truputį skiriasi. Žiūrėk, o tau neatrodo, kad dar svarbiau yra ir kiti klausimai? Ko gero svarbesni, nuo ko tu ir pradėjai, kad valdo dabar stambus pinigai. Ir kaip padaryti... Visam pasaulyje. Taip, kaip padaryti taip, kad valdytų žmonės, o ne stambus pinigai. Ir ne tik tai referendumo keliu, bet ir savivaldybėse. Tu manai, savivaldybėse tavo minėtojai Dzūkijoje nėra problemų, kurios rūpi tik Dzūkijai. Tenai pradedant grybais ir baigiant kitais. Tai, kad pas mus visos savivaldos sugriautos ir bendras... O tu manai, įmonėse netrūksta demokratijos? Kodėl įmonėse, reiškia, vienas darbdavys gali viską lemti, o krūva darbuotojų, kurie ir uždirba jam tą pelną, nieko nelemia? Kodėl ten negalėtų vykti referendumai, mikro referendumai, pavadinkim kitaip? Tarybos kažkokios tai tų darbuotojų. Realiai turėtų būti tokie daiktai, bet Lietuviai šito labai bijo, kad tokiu būdu susiorganizavę Lenkai nesugalvotų atskirti nuo Lietuvos. Čia amžina tragedija. O vokiečiai memelį neatsimtų. Tai čia klausimas, kada atsijims. Čia, kai klausia žmonės, kieno Krymas, tai aš pasakau šiuo metu rusų. Lygiai taip pat kaip Klaipėda, kieno šiuo metu mūsų. Jo. O jeigu laiko tarpą paėmus visą. Nėra nieko nepastovesnio kaip valstybių sienos, jeigu ką. Jos nuolat kinta. Tai toks. Ir dalis Lenkų Varšuvoje tikrai nepamiršo, kad Vilnius... Tai be abejo, jie ir Lvovas, žinok, jiem yra judėjimas kresai lenkiškas, kurie nuolat svaiksta šito daikto. Taip, kad su teritorijom yra sudėtinga. Svarbiausia, nesipik su kaimynais ir draugišai gyvens viduje. Taip. Čia yra svarbiausia. Vykti su kaimynais gali tik ligonis. Jeigu, tarkim, yra kaimynas, kurio aš nemiliu, ir aš jį gatavą sudraskyt, tai kai aš jį pamatysiu, tik su labą dieną. Jisai kaimynas, ar jis man patinka, ar ne jis yra čia buvo ir bus visada. Pyktis, atprasmė. Ir yra kai kam prasmė, kurie vykdo užsienio nurodymus. Vėl čia pinigų reikalas. Aš dar į referendumo klausimą kelčiau tokius klausimus, kaip, sakykime, čia diskutavom su kolegom televizijoje.
visuomeninio prokuroro rinkimai. Dabar mes turime situaciją, kai prokurorų vadovybę skiria politikai ir kažkokie valdininkai. Įsivaizduok, jeigu ir mes turime daugybę korupcijos teisėsaugoje ir prokuratūroje ir kitur. Jeigu mes visa tauta dalyvautų visuomeninio prokuroro rinkimuose, toks visuomeninis prokuroras išrinktas su tautos mandatu, nebijotų pakelti visas korupcinės bylas, kurios yra numarintos, ir jas išnagrinėti. Jūs teisus, bet tam vėlgi grįžtam prie temos. Tam turi būti tauta, kad jisai jaustų tautos palaikymą ir galėtų atsikabinti nuo šitų pinigų maišų. Vėl grįžtam prie temos. Nėra tautos kaip politinės nacijos, kuri jaučiasi atsakinga už valstybės ateitį. Tada tai be abejo, tik tais tauta gali skirti prokurorą be klausimų. Ir daugelį kitų dalykų. Bet kad tauta miega, tada ateina grupė draugų, kurie žino, kaip. Tarp kitko, beveik visi mūsų dabartiniai valdantieji buvo komunistų partijos nariai. Ir kaip čia gavosi? O gavosi paprastai. Jie skaitė politekonomiją, jie žinojo, kas yra valstybė, kaip kas valdoma, tiesiog išvirtė kailį ir naudojasi tais pačiais mechanizmais, kurie yra visam pasaulyje. O tauta kaip tada miegojo, taip ir dabar miega. Va, taip gavosi. Taip, pagal vieną formuluotę, jie savo tuometinę administracinę valdžią pavertė kapitalu. Taip, tapo stambiais kapitalistais. Tai tam buvo paskirta, kam tapti oligarchu, kas gali privatizuoti gamyklą, kuri priklauso visai tautai. Pavokti kitaip tarp. Ašu, kad taip, nes jeigu išvertus į lietuvių kalbą, tai privatizuoti valstybinį turtą, tai yra pavokti iš tautos, o šiuo metu yra žodis optimizuoti, tai reiškia sunaikinti. Felčerio, kušerio punktus kaimuose, mokyklėlės, optimizavomės, jūsų naikinot. Arba reformuoti, irgi taip, sunaikinot. Irgi. Taip, kad realiai yra šitaip. Naikinama valstybė, naikinama viskas, kas čia buvo sukurta. Ir tebe bevagiame tai, kas buvo sukurta tarybiniais laikais, jeigu ką. Tai. Ir bus daroma iki tol labai sėkmingai. Dar geležinkeliai liko. Kol mes nepasipriešinsim ir, apie tai ir nesukursime savo tų tvirtų organizacijų, tvirtų koalicijų. Sudarytų iš tautos atstovų, kurie galėtų ir referendumus dažniau rengti, ir galų galę rinkimus laimėti. Nėra čia nieko gėdingo, kaip kai kurie sako, ai, jūs čia norite vėl rinkimuose ten ir patekti valdžią. Taip, mes norim patekti valdžią, kad pakeis situaciją Lietuvoje. Neturėdamas valdžios, tu nieko negali padaryti. Tu gali tik sofui sėdėti. Svarbiausias klausimas visada yra valdžios klausimas. Taip. Tai be abejo taip, pagal konstituciją valdžia priklauso tautai. Atsibūskite. Yra dar vienas negeras straipsnis, 47. Lietuvos ūkis grindžiamas privačios nuosavybės teise. Asmens ūkinės veiklos laisvė ir iniciatyva. Klausimas toks, nuosavybės formos yra trys. Valstybinė, kooperatinė ir privatinė. Kodėl grindžiama viskas tik privačios nuosavybės teise? Tam, kad būtų galima viską išvokti ir išdalinti kažkam, tai dar liko neprivačiose rankose geležinkeliai, tai žinok, remdamiesi konstituciją, jie parduos ir juos. Kas leido pardavinėti visai tautai priklausantį turtą? Didelis klausimas. Į tautą ir į valstybę reiktų žiūrėti kaip į santuokoje bendrą jungtinę nuosavybę. Visa tai, kas čia buvo sukurta, realiai priklauso visiems Lietuvos piliečiams, o ne kažkokiems oligarchams. Bet čia vėl problema, kadangi į socializmą peršokom į kapitalizmą, reikėjo greitai sukurti kapitalistų klasę, kurios nebuvo. Nu, tokiu būdu tas pasirusijoje buvo lygiai taip pat kriminalinis kapitalizmas visur, va taip ir gyveno. Taip, čia nei pats Romai, nei aš, mes nesame prieš tai, kad egzistuotų privatinos savybė. Kaip tik, tegul egzistuoja. Jos turi būti užfiksuotos smulkus, visos trys. Smulkus verslas egzistuoja. Turi būti įrašyta privatinė, valstybinė ir kooperatinė. Visos nuosavybės formos turi ginti Lietuvos konstituciją. Šiuo metu valstybė realiai neturi jokių teisių turėti kažkokį turtą, taip išeina. Dabar jokių valstybinių gamyklų, jokio nieko. Nu, tai reiškia, nes taip surašyta konstitucija, kad tik tai privatinė savybė. Apie tai ir kalba. Vadinasi, ir tą straipsnį reikia taisyti. Nu, tai įrašyti visas nuosavybės formas, kad jas ir gina, jeigu mes nekūrėm kažkokį tai juodą į kapitalizmą, o demokratiniai valstybė gali būti visokios nuosavybės formos ir jas privalo ginti konstituciją. Šiuo metu viską, ką iš mūsų be pavoks, bus teisėta.
Jo, tai daug ką aptarėm, ar ne? Taip. Praktiškai beveik viską, ką planavom. Jeigu ko dar ne, tai galėtum papildyti arba dabar, arba kitą kartą. O šiaip po truputį galim judėti į pabaigą laidos ir noriu padėkoti pačiam, kad dalyvavai. Man regis gan taip gerai padiskutavom. Rašykit, komentuokit, siūlykit, dalyvaukit referendume, kuris dabar vyksta. Galima informaciją lengvai rasti apie tai dabar jau. Ir svarbiausia, ne tik dalyvaukit, bet ir junkitės į mūsų, yra įvairių tokių organizacijų, kurios panašios yra, viena iš jų Teisingumo aušra, yra kitos, kurios irgi sukasi aplink šitą televiziją prieš džiazo ir dar kitos. Mes bandysime jungti iš jų koaliciją, vienytis, kad būtų vieningas kumštis, nes prieš šitą, sakyčiau, daugelį atžvilių neteisėtą sistemą gali veikti tik tai kita sistema, tai yra mūsų liaudės tautos sistema susivienijusi į organizaciją, tada mes ir referendumus šitą galėsim surengti ir kitus, ir rinkimus laimėti, kaip teisingai sakė Romas, cituodamas kai kurios klasikus, pagrindinis klausimas yra valdžios klausimas, ir nereikia gėdytis to, be valdžios tu nepakeisi situacijos Lietuvoje, niekur tu nepakeisi. Ne vienoje organizacijoje tu nepakeisi, kai nėra valdžios tavo rankose. Mes turime atgauti valdžią, mes, lietuvių liaudis, lietuvių tauta, turi atgauti valdžią į savo rankas, bet tam reikia pajudėti, tam reikia pasistengti, tam reikia organizuotis. Tai dėkui uždėmesi ir iki kitų kartų. Iki.